Sveiki, aš esu Beatričia ir su jumis nauja Mokslas ribos rubrika Dabar žinai. Be jos gyvenimas būtų labai sudėtingas ir pilnas iššūkių. Važiavimas automobiliu, skalbinių lyginimas, dantų valymasis ar net paprasčiausias sėjimas taptų sunkiai gyvendinamas užduotimis. Ar atspėsite, apie ką noriu jums papasakoti? Trintis – tai reiškinys, su kuriuo susidarėme kasdien. Tačiau retai susimastome, kokį svarbų vaidmenį jie atlieka. Bet apie viską nuo pradžių. Tribologijos pradininku gali būti laikomas pats Leonardas da Vinčis. Tačiau garsiojo polimato atradimai taip ir liko užmiršti jo užrašuose. Ir tik 17 amžiaus pabaigoje Gijomas Amantonsas pirmasis suformulavo tris šiandien žinomus trinties dėsnius. Tai tapo atspirties tašku išsamesniems tyrinėjimams. Dauguma mokslas ryties atstovų trinti apibūdintų kaip jėgą, kuri priešinasi judėjimui tarp kontaktuojančių paviršių. Šiandien jums papasakosi apie dvi trinties rūšės – statinę ir kinetinę. Statinė arba rimties – tai didžiausia trinties jėga atsirandanti tarp dviejų vienas kito atžvilgių nejudančių paviršių. Puikus šios trinties pavyzdys yra ėjimas, statant koją ant žemės. Dėl kūno svorio tarp bato pado ir asfalto susidaro trintis, kuri leidžia stabiliai stovėti ir atsispirti. Be šios trinties mes tiesiog slystumėme paviršiumi. Taip nutinka, kai bandome eiti ledu. Priešingai nei rimties, kinetinė arba judėjimo trinties jėga atsiranda, kai vienas kūnas juda kito kūno paviršiumi. Pavyzdžiui, stumiant dėžę grindimis. Jos priežastis tarp besiliečiančių objektų atsirandanti silpni molekuliniai ryšiai. Paviršiams judant ryšiai nutrūksta, taip išskirdami garsus ar šilumą. Jei jos nebūtų, pastumti objektai niekada nesustotų. O dabar panagrinėkime šį reiškinį praktiškai. Daugelis jūsų esat susidūrę su vairavimu. Vairuojate patys, draugai ar tėvai. Bet ar kada susimąstėte, kodėl kieme pastatytas automobilis lieka savo vietoje ir nenorėda į kitą aikštelės pusę? Automobilį nuo riedėjimo sulaiko statinė trintis. Kad ir kaip nepriekaištingai atrodytų paviršius, lygus ledas ar naujai nutiestas asfaltas, pažiūrėję pro mikroskopą, išvelgsite kalnų ir slėnių, duobių ir neligumų kraštovaizdį. Dėl šių neligumų du paviršiai sukimba vienas su kitu ir apsunkina judėjimą. Statinės trinties stiprumas priklauso nuo sąveikaujančių paviršių koeficiento ir jėgos, kurią objektas veikia paviršio. Iš šios formulės galime padaryti dvi išvadas. Visų pirma, pajudinti iš vietos automobilį, stovint ant asfalto, būtų sunkiau nei tą, kuris pastatytas ant ledo, jei patys sugebėtumėte nepaslysti. Nes padangos ir asfalto trinties koeficientas yra didesnis už padangos ir ledo. Antra, Volkswagen Beetle pastumtumėte su mažiau pastangų nei kokį sunkesnį automobilį. Nes pastarasis paviršių veiks didesnė jėga. Gerai, dabar įsivaizduokite, kad ankstų rytą skubate į darbą, o jūsų mašiniukas niekaip neužsiveda. Teks stumti. Turiu dvi naujienas – gerą ir blogą. Pradėsiu nuo geros. Kinetinė trintis visada yra mažesnė už statinę. Atsiradus judesiui tarp dviejų paviršių nespėja formuotis molekuliniai ryšiai, todėl stumti automobilį bus lengviau nei jį pajudinti iš vietos. Bloga žinia. Norint, kad automobilis pajudėtų, reikės įveikti jėgą didesnę už statinės trinties sukuriamą maksimalią jėgą. Vienas su šia užduotimi turbūt nesusitvarkysite, todėl teks pažadinti užsimiegojusi kaimyną ir prašyti jo pagalbos. Kinetinės trinties jėga apskaičiuojama labai panašiai kaip ir statinės, skiriasi tik trinties koeficiento reikšmės. Dar vienas įdomus faktas. Ar žinojate, jog ratams nepraslystant automobilis sustoja greičiau? Automobilis sustoti padeda trintis, atsiradus tarp stabdžio trinkelių ir stabdžio disko, bei trintis tarp padangos ir kelių. Stipriai nuspaudus stabdžio pedalo, ratai užsiblokuoja, automobilis pradeda slysti, tuomet lėtėjimas vyksta tik dėl trinties tarp padangos ir kelių, todėl stabdymo kelias yra ilgesnis. Šiuo reiškiniu yra paremtos modernios ABS stabdymo sistemos, užtikrinančios maksimalų stabdymo efektyvumą. Trintis gali būti ir naudinga, ir žalinga. Na pavyzdžiui, įvairūs dangaus kūnai neįsirėžia į žemę, nes dėl trinties sudega atmosferoje. Trintis padeda sustoti, bei jos neveiktų nei dviračio, nei automobilio stabdžiai. Dėl trinties daiktai išlieka savo vietose. Stalas neslidinėja po kambarį, akiniai laikosi ant nosės. Tačiau trintis turi ir šalutinį poveikį. Dėl jos dėvėsi detalės, taip pat ir drabužiai. Trintis sulėtina judančius objektus, o norint ją įveikti, reikalinga papildoma energija. Taigi, dabar žinai, kad statinė trintis veikia objektams nejudant,
o kinetinė pasireiškia judesiui atsiradus. Dėl trinties galime laisvai vaikščioti. O svarbiausia, reikia palaikyti gerus santykius su kaimynais, nes jei kurį rytą jūsų automobilis atsisakys užsivesti, vienas vargu, ar pajėgsite jį pastumti. Iki susitikimo kitose rubrikose.